Siautėjo Rusai. Jūs pasnėjo kryžiai? Varneliai. Jūs pasnėjo prie manęs kraidinį? Kas? Liežuvį paleido. Kas yra? Jūs prie manęs kabinėjaisi kraidinį. Kada? Kraidinėjai. Taip. Kokiu būdu? Kokiu? Policiją pamatysiu. Nesvaigstu, neperinu. Aš padariau. Taigi aš nieko nedarau. Išgirsi, ką padarėjai. Ne? Išgirsi, ką padarėjai. Ką padarėjau? Pasakykit man. Apie šmo kalbėjai. Apie ką? Panašiai. Nu gerai, gerai. Nestum dūrą, kaip savo, kai rusų stilius. Pasakykit man, kur aš ką padarėjau. Gerai, gerai. Policija sužinos. Ta praeina tai nestrūkdė. Aš jūs pirmą kartą dabar prie eilės dabar pamačiau. Ko jūs kabinatės prie žmonių, aš nesuprantu. Nu. Per kameras norit kažką pažiūrėti, ar ką? Aš nesuprantu jūsų. Žmogus. Aš dabar va, atėjau nusipirk kažką. Ko jūs lendat prie manęs? Nestum dūrą, gerai? Nestum dūrą. Žinome, mes rusų stilių.
visiškai nesupras ir žodžių savok. Gerai, gerai. Jokingas žmogus. Nu?